Labas vakaras, jūsų dėmesį naujienos iš Marijampolės. Pradžioje žinios trumpai. Milčiškių kaimo gyventojai atliekų vežėjų nesulaukia jau 3 mėnesius. Pastarieji čia neprivažiuoja dėl prasto kelio. Marijampolės grupinio gyvenimo namų gyventojai džiaugiasi gyvenimo pokyčiais. Marijampolės Lions klubas mini veiklos 20-metį. Milčiškių kaimas visai netoli Marijampolės, tačiau vieni jo gyventojai stebisi, kad atliekų vežėjams jų sodyba per toli. Išvežti konteinerio ir jau nemažai prie jo prisikaupusių šiukšlių maišų niekas neatvažiuoja jau 3 mėnesius. Anot atliekų vežėjų problema labai akivaizdi. Sunkia svoriai technika čia neprivažiuoja dėl kelio būklės. Tačiau išeitį gyventojams siūlo. Į redakciją kreipėsi Rima ir Gediminas, gyvenantys Milčiškių kaime Marijampolės savivaldybėje. Žmonės sako, jau ne vieną mėnesį niekaip neišsprendžiantys iš pirmo žvilgsnio regis paprastos problemos. Turim problemą, kad nuo gruodžio mėnesio, nu, visas gruodis, sausis, vasaris, dabar jau kovas, 4 mėnesis neišvežė šiukšlių. Skambinau, žmona skambino sausį visą, paskui jau sako, jau tu skambink. Skambinau aš visą vasarį. Labai atsiprašom, jau čia žinomės jūs, dabar atvažiuosim, jau sekantį trečienį atvažiuojam. Išvešim, bet mašinukį tokia mažiukį, mašinukį bus, nu tai sakau, man nesvarbu kokia ta mašinukį, man svarbu bus šiukšlys išvežtus. Bet jinai labai genda tankiai. Nu, tai sakau, tai, ką žinau, tai duokit, kur negenda, ar kaip jūs darykit. Nu, tai jeigu trečienį neatvažiuosim, tai penktadienį jau bus išvežta. Tai dabar jau siekantis penktadienis atėjo, vis tiek neišvežta. Gyventojai sako, kad atveju, kai laiku neišvežamas atliekų konteineris pasitaikydavo ir anksčiau, tačiau, kad reikėtų laukti 3 mėnesius, dar nebuvo. Būdo daškom paskambini, tai jie atvažiuoja kitą dieną ir išveža. Čia paskui kartą skambinu. Tai jie, oi, tai ne, pamiršu, ar kaip, to, atsikau, gal jums, sakau, atvežti į savartyną patiem, jis kau, tik sąskatą atsiūskit. Ir paskui vieną kartą ir skambinu, sakau, tai gal jūs ne ten gyvenat, kur sąskatą atsiunčiom, nesakau, tikrai ne tenai, sakau. Pakeitėjimu gyveno vietą, o adresas tas pasliko. Va, tai pastovė, dabu dauda išveža, o dabar jau va, sakau, 4 mėnesius ir... Atliekų konteinerius Marijampolės savivaldybėje aptarnaujančios įmonės Eko Servis Marijampolės padalinio logistikos vadovas Jevgenijus Bilis telefonu komentuodamas situaciją informavo, kad sunkia svoriai įmonės automobiliai pastaruoju metu šiuo keliu važiuoti ir konteinerio ištuštinti negali, nes kelio būklė tiesiog netinkama tokiai technikai. Kaip matyti vairuotojo darytoje nuotraukoje, kelias pažliugęs ir išvažinėtas, todėl atliekų vežėjų automobilis juo neišvažiuotų. Ir nors dabar kelias nugreideriuotas, anot specialisto pravažiavusi sunkia svorė technika iš karto jį sugadintum. Žinoma, pašalus važiuoti galima, tačiau pagal grafiką atliekos čia išvežamos kas 2. pirmadienį. Taigi, jei atliekų vežimo dieną kelias važiuoti netinkamas, konteineris ir lieka nepaliestas. Tuo metu sąskaitas apmokėti reikia. Vyras paklausė, sako, tai gal sąskaitą jau nesiūsit, tai atsipradėjai mygtum, žodžiu, mes mokėsim už nieką, paslauga už nieką, jos netlieka, pinigai mokami. Bendrovės Eko Servis atstovas paaiškino, kad bendrovė už sąskaitų išrašymą neatsakinga. Jas gyventojams išrašo Marijampolės apskrities atliekų tvarkymo centras. O kadangi Marijampolės savivaldybės gyventojai moka ne už išvežimų skaičių, o pagal gyventojų skaičių, taigi sąskaitos bet kokiu atveju išlieka nepakitusios. Svarbiausia, šalia, nu kiek čia va nuo tos sodybos. Tenai atvažiuoja, iš tenai paima 400 kokį metrų. Te apsisuka, iki čia nedavažiuoja.
Anot EcoService Marijampolės padalinio logistikos vadovo, būtent iki gyventojų minimos sodybos keliu nuo Oškasvilių kaimo jų technika ir privažiuoja, o toliau dėl anksčiau minėtų priežasčių jau ne. Todėl problemos sprendimą specialistas mato vieną ir patarė gyventojams kreiptis į Marijampolės apskrities atliekų tvarkymo centrą ir paprašyti, kad būtent prie šios sodybos, iki kur dar gali privažiuoti sunkiasvorė EcoService technika, būtų pastatytas didelis bendras mišrių atliekų konteineris, kur gyventojai galėtų tiesiog atvežti savo šiukšles, o aptarnaujanti įmonė jas tuomet be problemų išvežtų. Rytoj kovo 11-ąją minint Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dieną, gyventojams primenama, kad prie valstybės ir savivaldybių institucijų bei įstaigų kitų įmonių, įstaigų ir organizacijų, taip pat gyvenamųjų namų, nuo 7 iki 22 valandos privalu iškelti Lietuvos valstybės vėliavą. Vėliavos gali būti keliamos prie, virš ar ant pastatų ir turi atitikti įstatymo nustatytus reikalavimus, būti tvarkingos ir nenublukus. Atkreipiamas dėmesys, kad už šios pareigos nevykdymą yra numatyta administracinė atsakomybė. O iškėlus vėliavas visi kviečiami dalyvauti šventiniuose renginiuose. 12 valandą malda už Lietuvą, Ukrainą ir taiką Švento Arkangelo Mykolo bazilikoje. 13:30 koncertas Mes nepamiršom kultūros centre. Nuo 19 valandos šviesos instaliacijomis nušvis Rygiškių Jono gimnazija, paminklas tautai ir kalbai bei Vytauto didžiojo paminklas. Informacija besinaudojantiems viešuoju transportu. Kovo 11-ąją pagal sekmadienio tvarkaraštį miesto reguliaraus susisiekimo maršrutais kursuos tik 3 A ir 6 B autobusai. Kiti miesto ir priemiestinių reguliaraus susisiekimo maršrutų autobusai kovo 11-ąją nekursuos. Kovo 12-ąją šeštadienį visi miesto ir priemiestinių reguliaraus susisiekimo maršrutų autobusai kursuos įprastais tvarkaraščiais. Marijampolės specialieji socialinės globos namai, turintys 2 grupinio gyvenimo namus, įsidiegė ES socialinių paslaugų kokybės gerinimo sistemą. Ji leis teikti dar kokybiškesnes paslaugas, orientuotas į konkretų žmogų. Institucinės globos pertvarkos metu grupinio gyvenimo namuose apsigyvenę žmonės džiaugiasi nauja gyvenimo kokybe. Marijampolės specialieji socialinis globos namai žengė dar vieną žingsnį gerinant paslaugų kokybę. Įstaigoje įdiegus ES socialinių paslaugų kokybės gerinimo sistemą, atsirado didesnės galimybės neįgaliems žmonėms teikti kokybiškesnes į asmenį orientuotas paslaugas. Ta sistema paremta tuo, kad siekti kokybės globos namuose, įstaigose, kur teikiama ilgalaikė ir trumpalaikė globa asmenims su protu ir psichinė negalė. Šitas sertifikatas būtent buvo ir tam projekte dalyvaujamam buvo dėl to, kad mes norėjom įsidiegti grupinių gyvenimo namams. Kiek mums žinoma, Marijampolės savivaldybėje esame pirmi, kurie gavome šį sertifikatą. Tai yra labai svarbus ir mums reikšmingas įvykis. Mūsų didžiausias yra iššūkis, kad pagerėtų paslaugų gavėjų gyvenimo kokybė, kad jie integruotųsi į bendruomenę, kad jie bendrautų su partneriais, kad būtų daugiau ta orientacija į patį asmenį. Tai yra mūsų didžiausias tikslas. Šita visa sistema ir yra orientuota labai į asmenį. Pirmiausia, kad jisai pats gebėtų taip gyventų, kaip jisai nori gyventi, pats gebėtų priimti sprendimus, pats nuspręstų su kuo bendrauti. Daug darbo įdėjom įgalinimą žmonių, ar ne? Tai labai svarbu, kad žmogus taptų savarankišku, kad jisai turėtų tikslą gyvenime ir įprasmintų tą gyvenimą. Tai pradedant nuo maisto gamybos, jie visi pradėjo gamintis, pradėjo mokintis gamintis ir higieną, kad jis pats gebėtų pasirūpinti higieną, kad jisai būtų aktyvus ir dalyvautų visuomenėje. Pas mus gyvenantiems yra svarbu, kad jisai tapo savarankiškesnis, kad jisai įgavo įgūdžių įvairesnių, kad jisai gali būti kažkam naudingas, kad jisai gali kitam jau netgi padėti. Tai manau, kad taip, jisai taip ir įprasmina savo gyvenimą, kad jisai gali įsitraukti į paslaugų kūrimą, paslaugų organizavimą.
Marijampolės specialieji socialinės globos namai yra įkūrę dvejus grupinio gyvenimo namus. Prieš keletą metų atidaryta Lazdyna ir ką tik pirmąjį gimtadienį atšventusį Pušyną. Šie padaliniai įkurti instituciniais globos pertvarkos metu, siekiant žmonės turinčius proto ir psichikos negalę, integruoti į bendruomenę, sudaryti galimybę jiems gauti individualias, jų poreikius atitinkančias paslaugas. Marijampolės grupinio gyvenimo namuose apsigyvenę žmonės džiaugiasi įgytais naujais gebėjimais, savarankiškumu, geresnė gyvenimo kokybė. Dar prieš metus Meilutė Varnaitė gyveno globos namuose, kuriuose praleido daugiau nei 20 metų. Tačiau atsiradus naujai galimybei, moteris sako, gyvenimas pasikeitė iš esmės. Atėjau į šitus grupinius namus, tokia kaip sukaustyta, tokia atrodo, nežinau, nuo ko pradėti, įsigandau čia savarankiškai, kai namuose ir maistą gamina, ir visokie patiekalai, ir itališkai, prancūziškai. Galvau, kaip aš čia išmoksiu valgyt gamint, įsigandus, tokia sukaustyta, o paskui po biškį įsivažiavau. Ir žinokit, daug ką išmokau. Vasarą ateina gėlynai, čia daug gėlynų labai apsiravėt. Paskui šiltnami turim ekologiškas maistas, daržovės, vaisiai, uogų turim, obolių sodas. Nu, žinokit, marinuojam, vakuojam čia viską. Aišku, darbuotojai padeda. Pasijaučiau, kad aš kažkaip kažką išmokau, kad aš pilnavertė, savarankiška, nu, tikrai kažkas vat, pokyčiai pasikeitė labai. Meilutei pritarė ir Lazdyno namų gyventojas Modestas. Esu labai patenkintas, labai šaunus darbuotojai. Mokina savarankiškumą, mums mokina pasigaminti valgyti, patarė, padeda. Pusė aš labai džiaugiuosi šiuo gyvenimu. Nu, Didvyžiuose nelabai man patiko gyventi. Ten ne vieta man šiai buvo iš tikrųjų. O šį čia, žinau, kad atverstas naujos lapo puslapis. Mokausis Marijampolės profesinio rengimo centre, dažytojo tinkuotojo padėjėjo. Abiejuose grupinio gyvenimo namuose gyvena po 10 žmonių. Jiems su gyvenimo iššūkiais susitvarkyti padeda po 6 darbuotojus. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Marijampolės departamento duomenimis vakar Marijampolės apskrityje patvirtintas 321 naujas koronaviruso atvejis, 139 Marijampolės savivaldybėje, 95 Vilkaviškio rajono savivaldybėje, 44 Šakių rajono savivaldybėje, 27 Kazlų Rūdos savivaldybėje, 16 Kalvarijos savivaldybėje. Lietuvos statistikos departamento duomenimis Marijampolės savivaldybėje per 14 dienų naujų atvejų 100 tūkstančių gyventojų tenka 2069. Marijampolės ligoninė informuoja, kad iš 73 praėjusiai savaitgalį paimtų tyrimų šio ryto duomenimis gautas 61 atsakymas, 7 iš jų teigiami pacientams. Iš viso šiuo metu ligoninėje serga 9 darbuotojai, COVID-19 skyriuje gydomi 33 pacientai, 21 iš jų reikalinga deguonies terapija. Anesteziologijos ir intensyvios terapijos skyriuje šiuo metu gydomi 3 pacientai. Savaitgalį Marijampolės apskrities Lions klubu su jais 20 metų. Jis jungia skirtingų profesijų žmonės, kuriuos vienyje šūkis mes tarnaujame. Jie ne tik padeda sunkiau gyvenantiems ar negalę turintiems regiono žmonėms, bet ir skatina visuomenę užsiimti gerais darbais. Marijampolės Lions klubas buvo inauguruotas 2002-aisiais. 20-metį mininčio klubo nariai vadovaujasi šūkiu – mes tarnaujame. Veiklos rytys – pagalba silpnaregiams, vaikams su negale, nepasiturintiems ir sergantiems žmonėms. Jubiliejus – puiki proga prisiminti šio judėjimo ištakas Marijampolėje ir pagrindinę misiją. Vienas iš klubo senbuvių Vidmantas Murauskas prisimena, jog organizacija buvo kuriama siekiant padėti žmonėms, stokojantiems paramos. Atkovojus nepriklausomybę,
pirmam dešimtmetį steigėsi klubai, tai Rotary, Lions, Zonta ir kiti. Ir tuo metu valstybei socialinių rūpybos tokių lygių, kaip dabar yra, nebuvo išvystyta. Ir tų nišų viens kitam padėti atsirado labai daug. Ir mūsų klubas tikrai nebuvo pirmas. Tai pirmas klubas buvo įsteigtas Lietuvoje Kaune. Kauniečiai mus paragino steigti klubą. 2002 metų kovo mėnesį klubas buvo įsteigtas, įregistruotas ir gegužės mėnesį pasirašyta ta chartija vadinama ir įstojom į bendrą Lions klubo šeimą. Lions judėjimas pasaulyje atsirado daugiau nei prieš 100 metų Čikagoje. Organizacijos pavadinime užšifruotos 3 vertybės – laisvė, intelektas ir mūsų tautų saugumas. Pasaulyje klubai buria apie 1,5 milijono žmonių. Lietuvos Lions klubų apygarda vienyje 35 klubus, kuriuose yra per 700 narių. Neturint naudos padėti žmonėms, kuriems reikalinga pagalba, skatint visuomenę, užsiimt savo savanorystę ir iš esmės tai yra bendravimas su visuomenė, skatinimas būtent padėti silpnesniems žmonėms. Mes orientuojamės į vaikus su negale, į dienos centrus, į aklųjų silpnaregių, būtent asociacijas, rėmimus jų. Taip pat į daugiavaikę šeimas, turbūt daug kas girdėjo mūsų kalėdinius karavanus, kur mes su partneriais iš Norvegijos organizuojam. Nu, iš esmės mūsų ta veikla susijusi su mūsų regionu, tačiau noriu pabrėžti, kad šiuo metu ir aktyviai dalyvavom dėl pagalbos Ukrainai veiklose. Marijampolės klubas globoja Žiburėlio mokyklą daugiafunkcijų centrą, Degučių vaikų dienos centrą, aklųjų ir silpnaregių sąjungos Marijampolės skyrių. Klubas vienyje 24 įvairių profesijų vyrus, kuriuos sieja tarpusavio supratimas bei noras padėti kitiems. Esu laimingas, kad susitikau tokių nuostabių, nuoširdžių, tolerantiškų, dalykiškų, savo kolegų klube, kur džiaugiuosi ir aš pats asmeniškai, džiaugiasi visa šeima. Esmė tame, kad kiekvienas nuoširdžiai stengiasi bendrauti su visuomenė, pagelbėti, labdaros klausimais visais kitais. Ir šiuo metu aktualu, kaip Lions žodyje, dvi raidės reiškia tautų saugumas. Tai reikia ir palinkėti, kad būtent šioje situacijoje tikrai tautos bendrautų geranoriškai, draugiškai. Man asmeniškai klubas įdomus tuo, kad ne tik ta pagalba teikiama, bet vyksta bendravimas tarp Lions klubo narių, kur taip susiformavo klubas, kad skirtingų mes esam specialybių, tai truputį ir pabėgę atitrūksti nuo savo kasdienybės darbų. Nemažai bendravimo yra ir šeimomis, kaip sakoma, dėl savęs, ne tik dėl kitų. Tai aktyviausi nariai visą laiką būna tie, kas yra prezidentas, viceprezidentas, kadangi aš buvau prieš 18 metų, tai šiandien dienai šiek tiek aktyvumas mano nuslobęs. Bet dalyvauju susirinkimuose, prisidedu prie visų akcijų. Džiaugiuosi, kad 16 metų jau esu šiame klube ir galiu prisidėti prie labdaringos veiklos. Man imponuoja tai, kad ne vieno pastangomis kažkam nori paduoti, bet ieškom paramos, rengiam labdaros koncertus, pritraukiam užsieniečius ir tai padeda bendrom pastangom sukaupti paramas tiek vaikučiams, tai visa tai, ką minėjo prezidentas. Tai toks vienijantis darbas vardan gero tikslo. Aptarti būsimų veiklų, pabendrauti, pasidalinti naujomis idėjomis klubo nariai renkasi 1 mėnesio 3 dienį viešbutyje Žilina. Čia įkurtas ir klubo muziejus, atspindintis veiklą bei pasiekimus. Štai tiek informacijos parengėme šiandien. Dėkoju žiūrėjusiems, visiems ramaus vakaro.